nežinau, visi vaikinai stengiasi, dirbo ir priežastis gal geriau žaidėm ir tokius priežastis. Varžovai taip pas tai žaidė, čia jūs čia geriau. Čia sunku iš pirmų varžyvų pasakyti, čia kas kokia forma, čia ypač tam amžiui, tai čia vieną dieną geriau, kitą dieną prašiau, čia labai sunku prognozuoti, čia daug rezultatų prieš tai varžybos buvo irgi kelios, irgi ne visi būtų pataikę tos rezultatus, taip pat džiaugiuosi, kad vaikinai ir atlaikė tą jaudulį vis tiek, ten pirmos varžybos, čia Žalgirio vardą žaidžia, taip pat kitiem buvo tikrai, tai nebuvo lengva, bet džiaugiamės pergalę ir ruošėmės ir tojos varžybos. Ar tikėtas kas lengvas pergalės? Kaip sakyti, ta pergalė nebuvo tokia lengva, gal tik pagal rezultatą taip matosi, bet vis tiek, kažkokia įtampa visą laiką yra ir varžovas visą laiką spaudė kažkiek, tai norėjo vis tokį atstumą sumažinti, nepasidavė, ne taip, kad po dviejų kelnių jau išėjo nuleidę rankas, reikėjo kautis iki galo, bet tikėjomės varžybų, gerai, kad buvom gavę vienas varžybas, pasižiūrėjom, kad šiek galėjom nors susidaryti tą bendrą vaizdą, ką jie žaidžia ir tas, manau, padėjo. Sakykit, tai jog esate mažiausia komanda šiame turnyre, o vokiečius 47-33 po krepšių nugalėjote, ką tai reiškia? Tai reiškia ir tai vis tiek mums, nežinau, paėmė tikrai nemažai kamuolių po mūsų krepšių ir mes, visi jau šneka, kad čia mes mažiausiai esam ir kitos komandos tikrai didelės ir manau per tą bandys išnaudoti, bet kaip ir aš minėjau, jeigu tu ten kažkur esi silpnesnis, tai kitoj vietoj mes esam stipresni, mes greitesni esam, galim geriau gal metam iš toliau, tai tą energingiau galim gintis tos didesnius žmonės ir taip gausim. Taip visi akcentavom, kad visi penki turi kovoti dėl kamuolių ir visi atitverinėti. Bet ir tai dar daug, per daug, mano manimu, per daug mes leidom jiems atsikovoti kamuolių po savo krepšių. Sakykit, dar toks klausimas. Vienerios rungtynės ketvirtadienį, dvejos penktadienį. Ar toks geras tvarkaraštis? Ar vis dėlto būtų geriau pasirengti vienerioms rungtynėms, sakysim, penktadienį? Ir o turėti šiandien turėti? Žinau, čia iš to apie tą gerumą yra, kaip yra, čia ką čia daug šnekėti. Turim toks tvarkaraštį, žaidžiam taip ir kažką, aišku. Šiaip gal ir geriau, nes dabar pasižiūrėsim, galėsim daugiau pasiruošti gal. Nežinau, kad ir taip pagal visus tuos CSKA gal ir stipresni yra, bet žais antras varžybas vakare, taip kad vėlgi kažkokio ten komandų pajėgumas apsilygina ir daugiau lems charakteris gal, labiau dar iš šito žaidžiam su estais. Irgi nežinom, ką pirminė niekad nematė, taip pat dabar va pasižiūrėsim. O bet tvarkaraštis, tai sakau, sudarytas ir ne mūsų nei klausė, nei kas ir kaip yra, taip yra ir taip prisitaikyti turim. Ar Karolis gali būti tas žmogus, kuris stabiliai tam komandų treneriu? Nežinau, bet šiaip jis toks ir moksleivių lygoj tam amžiui tikrai yra vienas pagrindinių savo komandų žaidėjų, gal jo komanda tenais nėra tarp lyderiaujančių. Bet šį sezoną gerai žaidžia ir komanda, ir jis pats, ir toks gal buvo šiek tiek užmirštas, aišku, jam nėra tokio, trūksta gal tų centimetrų, bet jis tą savo jėgą tikrai šiandien parodė, kad gali žaisti ir labai naudingas, o aš tikiuosi, kad vis kiekvienos varžybos viskas nors kitas pas mumis bus lyderis. Trenerė, žiūrėjote Lietuvos ryto rungtynės jaunimo, nustebino, kad pralaimėjo? Taip, nenustebino, aš tikrai, mes matėm, kaip žaidžia Latvija, nes buvom ir kalėdiniam turnyre su savo nacionalinės komandos, komandai su vyresniais vaikinais, mes irgi ten su jais taip nelengvai žaidėm. Latvija labai gera komanda ir jie žaidžia tą komandinį krepšinį, jie kartu jau žaidžia, va tas ir pasireiškia, kad jie jau 3-4 metus kartu žaidžia, jie tokius sunkesnių momentų nieks nepasimetė, jie toliau žaidė, žino savo lyderius, ta hierarchija yra komandų ir 3-4 žmonės. Ir jie taip užtikrintai tą įtampą atlaikė ir manau, kad pagal žaidimą matėm pelnyti laimėjimą.